Здравствуйте, дорогие юные друзья. Присыкели? Не та, норим пройдет под тай. Ir nėra taip, kad... Ne, ten viena kryptim tik tai. Ten geriausia... Kaip space hubas. Yra taip yra. I. Nu, dvi B raidės praleidau, pasakiau... Tuna. I, jo, kaip auenskai gyvenam. Ne, net negaliu nieko pasakyti. Jisai Čekijoje ir Slovakijoje pabuvo, o pas mus atvažiuoja vieni verslininkai. Taip. Ir mes tuo metu Taivanio atstovybę atidarom. Arnai, susipykę su Kinija. O užsienio reikalų ministras namo. Ate, teletabiai. Jie pasakys, kad kiekvieną dieną reikia prieiti pasižiūrėti prie vazonikėlių, ar gėlelė neišleido ūglelių, ant kurio koks nors tenai pumpurėlis. Ta pumpurėlį reikia labai saugoti, o čia jau yra papildomos išlaidos. Piktylė žuviai plaka, kad lietuviai ministro patys nepakvietė, nenorėdami užsitraukti dar didesnės Kinijos nemalonės. Kad tu mane subalamutinai. Atsiprašau. Dieve mano. Išeinu skiepytis. Taip. Greičiau. Ne. Rytoj pasakysiu, kodėl. Tada nemirsi, jo.